Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien viena iš tų džiugių dienų, kai improvizuojam ir improvizuojam su tikrai tuo pašnekovu, su kuriuo išeina labai geri epizodai, tai pirmą kartą online profesorius Vytautas Radžvilas. Nu ir aišku, aptarsim labai rimtus dalykus, pakalbėsim apie Europos tapatybę, kaltę ir kitas Europos problemas, kurias jinai įtraukia į savo orbitą, atvirumą kitataučiams, kitom civilizacijom. Žodžiu, bus plati tema, gal gale Europos parlamento rinkimai. Visa tai yra svarbu, nes išsiusim savo atstovus. Kažkas gali sakyti, kad tai yra politinė reklama. Tai tebūnie tai politinė reklama, bet iš tikrųjų tai bus filosofinė diskusija. Tai sveiki, profesoriau. Sveiki. Nu, malonu tai, po ilgos pertraukos. Tai vat, man irgi malonu, tai aš, kaip sakoma, nedarysiu čia to small talko ir didelės įžangos, manau, su jumis visą laiką būna paprasta, tai nuo ko jūsų manimų ir nuo kada čia reikėtų pradėti, kad mes suprastume tą Europos kažkokią tai savidistrukcinį vektorių, kurio dabar yra judama. Aišku, galbūt kitiem taip neatrodo, bet manau, išsiaiškinsim. Geras klausimas. Ir turbūt pradžiai reikia užsiminti apie didžiausią keblumą ir netgi bėdą, kai kalbame apie Europos reikalus. Yra visuotinai įprasta manyti, kad Europos integracija yra paprasčiausias žmonių, tautų ir valstybių vienijimasis. Kitaip tariant, Europos integracija yra suvokiama remiantis vadinamąją kasdienę nuovoką. Ir labai nedaug kas įtaria, kad tarp analitinio šitų dalykų supratimo ir visuomenėje paplitusio suvokimo yra nemažesnis skirtumas negu tarkim tarp kokios nors sunkios ligos supratimo gydytojo akimis ir tiesiog paprasto ligonio suvokimu. Iš tikrųjų, Europos Sąjunga rymant pagrindų, kurie faktiškai nieko bendro neturi su įprastiniais kasdieniais vaizdiniais. Galima pasakyti, kad Europos Sąjunga pirmiausia yra filosofinis idėjinis projektas. Ir jeigu mes nesuvokiame šitų idėjinių pagrindų, tai gyvendami Europos Sąjungoje, juo labiau atstovaudami Europos Sąjungoje, Europarlamente, galime padaryti labai nedaug. Mes galime grumtis dėl tam tikrų Europos struktūrinių fondų lėšų, balsuoti už vieną ar kitą pareigūną, bet iš tikrųjų matome tik galios mechaniką. Ir faktiškai toks veikimas, vėlgi čia yra prasminga analogija, primena štai ką. Įsivaizduokime bet kurį pilietį, kuris namuose bet kada gali įsijungti televizorių arba elektrą paspaudęs jungiklį. Jis žino, kaip naudotis tuo daiktu arba daiktais. Bet jeigu mes paklaustume, o ką toks pilietis išmano, kaip iš tikrųjų atsiranda ir jo labiau, kaip veikia elektra, arba kaip yra sukonstruotas televizorius vien technologiškai, o ką jau kalbėti apie fizikinius principus, kurie leidžia turėti tokį malonų ir naudingą daiktą, tai be abejo čia yra labai keistas reginys. Lygiai taip pat yra ir su Europos Sąjunga. Be abejo, kitaip negu daiktų atveju, kai praktiškai, kol daiktas nesugenda, tiesą sakant, mes galime net nekvaršinti galvos, kas jis yra, kaip padarytas ir kaip veikia. Gyvenimas Europos Sąjungoje pirmiausia yra konkretus politiniai sprendimai. Ir jie veikia mūsų kasdienybę. Ir todėl dalyvavimas vadinamajame integracijos procese faktiškai mus įbloškia į stichiją, kurios griežtai mes, kalbant, mes nesuprantame dažniausiai
ir net nekontroliuojame. Leisiu savo pasakyti net tiek, kad gelminių mechanizmų, kuriais yra grindžiamas ES veikimas ir jos integracija, dažnai nesupranta net tos reities mokslininkai tyrinėtojai. Kitaip tariant, jie nesuvokia fundamentaliųjų filosofinių ir idėjinių pagrindų. Tai štai tą reikia turėti omenyje, mat kol šita integracija vyko gana sklandžiai, buvo galima šiaip taip įsiversti su tokiu kukliu supratimu. Bet kita vertus, Lietuva per tuos 20 narystės ES metų labai daug pralaimėjo dėl labai akivaizdžios priežasties, kad mūsų valdžia ir atstovai ES institucijose paprasčiausiai nesuvokia, kas vyksta ir kur jie yra. Ir kuomet visi... Profesoriu, aš noriu šiek tiek pertraukti. Čia kai kurie klausytojai sakys, taigi tiek gyvenimas pagerėjo, žodžiu, visa kita, o čia profesorius sako, kad mes daug ką praradom. Tai vat jūs šiek tiek patikslinkite. Labai, labai, labai taiklus pasakymas arba pagristas klausimas. Leisiu savo priminti labai neseniai paskelbtą faktą, kuris tapo linksmų pašaipų tema. Kaip mes žinome, Lietuvos atstovo Europarlamente pasirodė patys pasyviausi, nes faktiškai jie nėra iškėlę jokios rimtesnės iniciatyvos. Jokai jokais, bet iš tikrųjų kaltinti vien paprasčiausio tingumu būtų neteisinga. Ir tai reikštų nesuprasti reikalo esmės. Mat, tikroji problema yra štai kokia. Šitas pasyvumas turi labai akivaizdžią priežastį. Pirmiausiai, mūsų atstovams būdinga tai, kad jie neturi tautinės ir valstybinės jausenos. Ir faktiškai Europos parlamente jie elgėsi panašiai, kaip kadaise Kremliaus koridoriuose elgdavosi tarybų Lietuvos funkcionieriai. Bet yra ir kita priežastis, apie kurią mes ir kalbame. Jie iš tikrųjų neturi elementaraus intelektualinio pasiruošimo, kad galėtų dalyvauti rimtose idėjinėse politinėse diskusijose. Ir todėl, kas jiems belieka, jeigu priklausai tam tikrai Europos parlamento frakcijai, tai galima tik pakelti rankas taip, kaip nurodė šitos frakcijos vadovai. Tu nematai savo valstybės interesų ir kita vertus, net jeigu įtari, kad kažkas yra ne taip ir būtų gerai padaryti tai valstybėje ką nors naudingo, tu paprasčiausiai esi intelektualiai neįgalus pateikti alternatyvą. Net pasiginčyti frakciją. O profesoriau, ką jūs atsakytumėte tiem, kurie sako, kad nu, mesgi ne valstybė čia atstovaujame Europos parlamente, o atstovaujam politinę srovę, kur, nuo kurios esam išrinkti ir įsiliejam į tą didelę politinę srovę, žodžiu, Europoje ir čia iš tikrųjų vyksta ne valstybių klausimų sprendimas, o va, tų politinių ideologijų, žodžiu, kažkoks derbis. Tai štai vėl labai taiklus klausimas, nes tas, kuris aklai kartoja šitą mantrą, faktiškai pasako, kad jis susitaiko su padėtimi, kuri nepalankiausia yra sąlyginai mažoms valstybėms kaip Lietuva. Kitaip tariant, tai reiškia, kad toks Lietuvos atstovas net nesupranta, kad atstovauti visos ES piliečiams yra paprasčiausiai fikcija ir spektaklis, nes ES, kalbant labai paprastai, pirma yra pernelyg didelė ir joks atstovas negali žinoti, kas dedasi konkrečioje valstybėje. Antra, toks atstovavimas negalimas ir todėl, kad visada įmanoma atstovauti tik konkretų interesą. Bendro visų Europos piliečių intereso nėra. Ir jo nėra dėl banalios priežasties, kad italas ES pilietis, kuris gyvena Italijoje, turi vienokius interesus ir juos suvokia savaip. Koks nors olandas, vėlgi kitaip, nori natūralu manyti, kad lietuvis ar lenkas vėl kitaip. Tai štai skirtumas yra tas, kad italas, olandas ar lenkas vis tik jaučia, kad čia yra problema. Ir užuot paikai didžiavęsis, kad jis atstovauja ne savo valstybei,
o Europos piliečių fikcijai, jis paprasčiausiai galvoja, ką čia padarys dėl savo šalies ir žinoma, vien tas noras kažką daryti, o ne mechaniškai nubalsuoti, kaip sakoma, žaismingai, priverčia šiek tiek pasitelkti smegenis arba pilkasis ląsteles, kaip sako žavingasis Puaro detektyvas. Lietuviai štai šito kaip tik nėra pratę, nemėgsta ir net iš principo nenori daryti. Ir todėl mes turim rezultatus. Taip, mes šiek tiek, be jokios abejonės, o kai kuriuose srityse nemažai laimėjome iš Europos Sąjungos, grinai finansiškai, atėjo nemenkos lėšos, kurios beje buvo panaudotos be galo švaistūniškai ir neatsakingai. Kalbant paprastai, jos buvo ištaškytos daugeliu atveju nežinia kam, vadinamai netrinkelizacijai, bet šiuo metu padėtis yra apskritai unikali. Mat, jeigu savo buvimą Europos parlamente ištisus dešimtmečius buvo galima pateisinti tuo, kad štai aš atlieku savo pareigą Lietuvai, didvyriškai kaudamasis dėl didesnio struktūrinių fondų ar kitokios paramos kasnelio, tai liktyčia dabar ES pasiekė kryžkelį, kai jau birželio 9 dieną spręsis jos likimas. Būtent tai, kas oficialioje propagandoje jau atvirai nerimastingai vardyjama kaip populistinių radikalių dešinių jėgų kilimas, iš esmės yra europinio stiliaus, o tai reiškia taiki politinė revoliucija arba savotiškas tautinis sąjūdis, kurio tikslas yra gelbėti pačią Europą nuo įgresiančių sunaikinimų. Ir tokių virsmų momentais lemiamas dalykas, be jokios abejonės, yra idėja ir vizija. Jeigu koks nors politinis darinys priejo savotišką aklygatvį, jeigu jį krečia rimtų lygų simptomai, vadinasi reikalingas gydymas. O kas gali būti gydymas, jeigu ne kažkoks naujas kelias? Bet šitą naują kelią reikia paprasčiausiai bent jau sugebėti įsivaizduoti. Nejaugi, žinoma, yra kita galimybė ir Lietuvoje ji ypač uoliai realizuojama - apsimesti, kad nieko nevyksta. Jeigu mes nors kiek atidžiau stebėjome ir prezidento rinkimus, ir dabar vykstančias diskusijas dėl Europos parlamentų rinkimų, ką matome? Tos pačios nuvalkiotos frazės, tos pačios iš esmės daugiausiai ūkinės problemos. Jeigu iškyla koks nors aštresnis klausimas dėl migrantų, dėl kai kurių kitų dalykų, šitie klausimai automatiškai užglaistomi. Ir jau vienas klausimas yra apskritai tabu. Niekas net neišdrįsta pasakyti, kad štai po Europos parlamento rezoliucijos, kuria buvo pasiūlyta arba nurodyta keisti ES sutartis, apskritai spręsis klausimas, ar Lietuva liks valstybė, ar įvirs kažkuo kitu. Šito klausimo bijomasi tiesiog paniškai. Tarsi velnės kryžiaus visi mūsų kandidatai į prezidentus ir kampanijos Europos parlamento dalyviai vengia. Ir kuo tai primena? Juk toks pat vaizdas buvo prieš 30 metų, kai sovietmečių pradėjus braškėti imperijai Gorbačiovas skelbė perestroiką. Visur, bent jau didžiosiuose imperijos centruose, vyrė iš tikrųjų audringos diskusijos, ką daryti toliau ir kas laukia. Lietuvoje buvo tas pats, ką matome ir šiandien. Nieko nevyksta. Nomenklatūrinis rezervatas ir paprasčiausiai intelektualinė ir politinė pelkė. Tai štai šitie dalykai jau yra lemiami ir klausimas yra tik toks. Ar mes lietuviai pagaliau nepaprastai smarkiai pavėlavę, įsitrauksime į europinės politikos procesus ir pagal savo išgales aktyviai sudalyvausime renkantis ES raidos tolesnę kryptį ir tam tikrą prasme sprendžiant jos likimą, ar vėl turbūt vieninteliai liksime ES
šalimi, kurios atstovai tiesiog sviruos kaip vėtrungės ir žiūrės, ką Europos vadovai lieps daryti ir už ką balsuoti. Profesoriu, toks čia, yra pasirinkimas. Čia noriu dar paklausti, nes paminėjot, vėlgi galbūt iškils klausimų žiūrovam, kad taip, kai vyko perestroika, mūsų pelkė, žodžiu, tyvuliavo, bet tai galėtų laikmečio stebėtojai pasakyti, kad, nu kaip tyvuliavo, taigi sąjūdis užgimė, užvirė intelektualinės batalijos. Tai ar bus pasakymai, kad profesorius galimai perspaudžia šitoje vietoje? Ar patikslinsit šiek tiek šitą? Nieko panašaus. Galima labai konkrečiai pasakyti. Lietuvoje šiek tiek rimtesnis sujudimas ir tai labai atsargus ir palyginti nedidelio masto prasidėjo tik 87 metų pabaigoje, o perestroika jau tęsiasi nuo 85 metų. Kitaip tariant, jeigu kuklaus kone 3 metų pavėlavimo mes nelaikome vėlavimu, tada žinoma Lietuva yra herojai ir pirmūnai. Bet faktas yra tas, kad net mintį, kad Lietuva irgi turėtų siekti to, kas buvo vadinama ūkiskaita, kitaip tariant, minimaliausio ekonominio savarankiškumo, net šitą mintį į Lietuvą turėjo užvežti estai. Tai buvo eksportuota idėja. Ir kai estų atstovas čia atvyko, žinoma, būta drąsesnio jaunimo ir apskritai drąsesnių žmonių, kurie mielai nuėjo į susitikimą, klausys, susižavėja ir įsižioja, bet didelė dalis, sakykime taip, žmonių, kurie sėdėjo kur kas aukštesnėse kėdėse, su siaubu galvojo ir nykiai tylėjo mintise svarstydami, ką čia reikia daryti ir kur bus nueita su tokiu radikalizmu. Tokia buvo tikrovė, kurios turbūt dabar nereikėtų nu atgalinį datą gražinti. Jo, čia atskira ilga tema, matyti ją kada nors dar mes pagrįšim. Tai dabar dėl tos Europos Sąjungos. Paminėjot, kad yra ta sunaikinimo grėsmė, bet ar čia sunaikinimo ar susinaikinimo grėsmė yra ir iš kur čia tos šaknys kyla mūsų tų europiečių vat noro susiniveliuoti ir dar plus prasiskiesti, atsidaryti, žodžiu, visas sienas ir panašiai. Kur čia tas yra, nežinau, kažkoks tai paradigma šito viso? Klausimas sunaikinimo ar susinaikinimo iš tiesų yra labai subtilus ir jį vienareikšmiškai nelengva atsakyti. Viena vertus, pačioje Europos idėjoje iš pat pradžių slypėjo susinaikinimo galimybė. Nes Europa, tą reikia suprasti ir dar kartą turiu priminti, tai suvokti yra sunkiausia, jokia prasme nėra natūraliai geografinė erdvė ar istorinė epocha. Europa pirmiausia yra tam tikromis idėjomis pagristas projektas, inžinierinis projektas. Europa nėra duotybė. Ir šitame projekte, iš pat pradžių, dar sėki kartoju, slėpėjo daug pavojų. Kita vertus, tokius projektus, panašiai kaip, tarkime, 20-ame amžiuje Sovietų Sąjungoje buvo vykdomas Rusijos, kokiai bebūtų buvę, sunaikinimo projektas, tą projektą įgyvendino labai konkrečios jėgos, kurios vadinosi bolševikai. Taigi, galima sakyti, kad vyksta savotiška kova, kurios esmė yra ta, kad vienos jėgos nori tą susinaikinimo potencialą realizuoti iki galo, kitos jėgos siekia sustabdyti jį ir užkirsti kelią susinaikinimui. Dabar, kad būtų visiškai aišku, ką reiškia tikslas susinaikinti. Tikslas susinaikinti iš tikrųjų reiškia užmoj sukurti tai, kas vadinama post-Europa. Kuomet mes kalbame apie europinės vertybės,
be neapibrėžiant, ką jos reiškia, čia tapo visuotiniu reiškiniu, tai užmirštame, kad vis dėlto už šitos skambios frazeologijos slypi tam tikri pamatiniai uždaviniai ir tikslai, kurie yra nuosekliai realizuojami. Taigi, pradėkime iš eilės ir galbūt sąlygiškai nuo palyginti tolimų, bet ir netokių tolimų ištakų. Taigi, pirmiausiai, Europa kaip projektas. Esame mūsų laidose jau apie tai užsiminę, kad Europos nebuvo iki Renesanso laikų. Galiu tik trumpai priminti, kad Europa buvo senovės rytų pasaulio deivė, kurią pagrobė Dzeusas, paskui ten vyko, buvo pikantiška istorija, bet tai, ką mes šiandien vadiname Europa, niekada nelaikė savęs jokia Europa. Lygiai taip pat viduramžių pasaulio žmonės savęs nelaikė europiečiais, nes patį žodį žinojo saujelį intelektualų, kaip pasakytume šiandien. Viduramžių Europa, nors šitas terminas visuotinai paplitęs istorijos vadovėlis, patiems viduramžiams buvo vakarų krikščionija ir niekas daugiau. Europos dėmu, net tarp išprūsusių sluoksnių, o ką jau kalbėti apie paprastus gyventojus, jų sąmonė tiesiog neegzistavo. Ir štai staiga, po Konstantinopolio žlugimo, 15 amžiaus viduryje, kai pradeda įsibėgėti renesansas, vis dažniau pradeda šmėkščioti žodis Europa. Ir Europos ir renesanso sąsaja yra tiesiog fundamentali. Kad suvoktume šitos sąsajos reikšmę vadinamosios Europos likimui iki pat mūsų dienų, reikia turėti omenyje, kad renesanso mąstytojas Pico della Mirandola yra paskelbęs savotišką manifestą, žavingą tekstą, kuris vadinasi Kalba apie žmogaus orumą. Tame tekste jis pasako, kad kuomet kūrėjas sukūrė žmogų, jis jį pastatė į visatos centrą. Tai buvo milžiniška naujovė, nes jokia epocha, nei senovės graikų pasaulis, nei viduramžiai, net negalėjo pagalvoti, kad žmogus galėtų būti kažkoks visatos centras. Ir kartu jis pridūrė labai esminį dalyką, kad šitas žmogus, paaiškėjo, neturi specifinių savybių, kokias turi visi Dievo kūriniai. Jis neturi, kaip rašo Mirandola, jokios prigimties, jokio tikslo, jokios paskirties. Jis nėra nei dangiškas, nei žemiškas. Ir todėl, sako Pico della Mirandola, tai yra būtybė, kuri pati privalo susikurti savo formą. Kitaip tariant, žmogaus paskirtis yra sukurti pačiam save. Tai absoliuti revoliucija. Nes, kaip žavingai baigė šis filosofas, priklausomai nuo to, ką žmogus darys, ką jis pasirinks, jis gali nusmukti iki neprotingų būtybių arba pakilti savo valią iki dieviškų būtybių lygmens. Ką tai reiškia, žvelgiant filosofiškai? Tai reiškia, kad Europa apskritai nėra žmonių kūrinys. Jeigu sąvoka žmogus suvoksime senąją arba tradicinę prasme, kai buvo manoma, kad žmogus yra būtybė turinti tam tikrų prigimtinių savybių rinkinį. Žmogus turi kūną, sielą ir dvasę,
Skiriamaisiais žmogaus bruožais laikomi be abejo protas ir valia, kurie turėtų išskirti jį iš gyvūnų pasaulio, apskritai iš kūrinijos. Ir štai Renesansas tai nubraukė. Vienu ypu. Nes ankstesnis žmogus, kaip mes jį vadiname, buvo būtybė, tą reikia aiškiai suprasti, kuris privalėjo realizuoti, kiek jis stengė, jame iš karto duota tam tikrą sklaidos potencialą. Kaip sakytume, jis turi realizuoti save. Bet jis gali realizuoti tik tai, kas jame glūdi iš pradžių. Naujoji žmogaus samprata remiasi prielaida, kad žmoguje iš pradžių nieko nėra, nes jis neturi prigimties. Todėl žmogus yra tai, ką jis su savimi ir iš savęs galiausiai padaro. Kitaip tariant, žmogų pakeičia tai, kas filosofiškai verčiant Mirandolos odę žmogaus orumui į teorinę kalbą, vėliau bus pavadinta individu. Individas nėra žmogus, o yra savos rūšies abstrakcija arba jo pakaitalas. Ir tada galiausiai buvo pasiektas lemtingas lūžio momentas, kai toks Žanas Žakas Ruso, daugeliui girdėtas kaip politinis filosofas, savo sampratomis apie žmogaus nelygybės kilmę ir pagrindus pasako štai ką. Kad žmogus, arba tai, ką mes vadiname žmogumi, yra nežinomas X. Padaras, apie kurį mes neturime jokio supratimo. Ir negalime turėti. Ir sako Ruso, šitas padaras neturi jokių specifinių žmogiškų savybių, jam negalima net priskirti net tokių savybių, kurios buvo laikomos savaime akivaizdžiomis žmogaus savybėmis. Negalima laikyti, kad tai ta būtybė turi protą. Net žmogaus požymių nelaikoma kalba. Vieninteliai du dalykai, sako Ruso, kurios turi toji mislinga būtybė, yra gebėjimas veikti ir simpatijos jausmas. Galiausiai Ruso sako, kad tai, ką mes vadiname žmogumi, iš esmės yra evoliucijos kūrinys, o šito proceso pamatinis bruožas yra tai, kad veikdamas tas sąlyginis žmogus arba ta naujoji būtybė įgyja kas kart naujų savybių. Svarbiausia yra tai, kad mes iš principo negalime žinoti, kur tas procesas nuves, nes iš principo jis yra begalinis. Begalinė žmogaus savykūra. Ir ką mes tada galiausiai sukūrėme? Situacija, kuri yra Europos projekto pamatų pamatas. Galima sakyti štai ką. Kiekvienas iš mūsų nuolatos esame savo pačiam ir kitas. Kodėl? Todėl, kad tai, ką, tarkim, gerbiamas laidos vedėjas laiko savoju aš, arba jo pašnekovas taip pat laiko savoju aš, iš tikrųjų, pagal šitą filosofiją yra tik savotiškos kaukės, kurios slepia kažką, apie ką mes neturime jokio supratimo. Ir kiekvieną kartą, kai gyvendami mes keičiamės, tas mūsų aš tampa vis kitu. Kitaip tariant, pagal šitą sampratą, neturėdami savo prigimties, mes negalime apie save sakyti, kad esu tas pats. Galime sakyti tik tai, kad esu toks pat. Kitaip tariant, nors kiekvieną akimirką, žvelgiant filosofiškai, mes esame kažkas visiškai naujo, bet šitame sraute esame kažkokio pastovumo, tam tikrų stabilių bruožų, kurie man ir leidžia sakyti, kad štai aš matau gerbiamą Edviną Jusį. O jis gali sakyti, kad mato gerbiamą Vytautą Radžvilą, savo pašnekovą.
bet dar sėki kartoju, kad kas mes iš tiesų esame. Vieni filosofai mane, kad mes esame iš tikrųjų negyvos mašinos. Arba savos rušies mechaniniai automatai. Pavyzdžiui, toks Hobsas mane, kad mes esame būtybės, kurie neturi sielos ir net griežtai kalbant nėra gyvi. Pagal šitą filosofiją mes esame mechaninės sistemos, kurios sąveikauja su išore. Ir to sąveikos pašalinis efektas arba fenomenas, na, yra šito ekrano vaizdelis. Ir tas ekrano vaizdelis, ką jis daro? Mums įkvėpia nesveiką nuomonę, kad mes turime sielą ir net esame gyvi. Nors iš tikrųjų mes esame tik mašinos. Tai yra be abejo be galo svarbu, artėjant prie Europos projektų. Nes štai tai, ką mes vadiname dabartinė Europos visuomenė, kuri integruojasi, yra savos rūšies kūnų arba savitos rūšies mašinų integracija. Tai ne žmonių vienijimas. Jei štai kaip viskas atrodo, jeigu mes kasame šiek tiek giliau. Ir tada be abejo, galime prieiti prie kelto klausimų, kaip čia yra su visom tom kančiom, užuojautom ir panašiais dalykais. Tai štai atsakymo į šitą klausimą irgi reikia ieškoti Ruso filosofijai. Jis sako, kad ta nesuvokiama būtybė, kuri net pati nežino, kas ji galiausiai yra, kaip jau minėjau, turi ne tik savybę veikti, bet ir simpatijos jausmą. Šitas žodis, kaip ir visi moderniosios filosofijos žodžiai, gali smarkiai suklaidinti. Kuomet mes kalbame apie simpatiją, mums savaime kyla asociacijos, kad simpatija yra tam tikras palankumas, tarkim, kitam žmogui, kuris yra kokios nors meilės išraiška, arba apskritai simpatija yra kažkas gero. Bet iš tikrųjų šitokie vaizdiniai čia visiškai netinka. Simpatijos sąvoka, be lietuviškajame Ruso veikalo vertime, įverčiama net kaip užuojauta, kas dar labiau galbūt paslėpia tikrą jos reikšmę, apskritai neturi savyje nieko žmogiško. Moderniosios naujų laikų filosofijos požiūrių, simpatija, kaip ją apibrėžia, tarkim, ir Davidas Hjumas, yra vadinama komunikacinis afekto perdavimas. Kalbant paprastai, simpatija yra gebėjimas pajusti vidinę kitos būtybės būseną ir šitą simpatiją žmoguje veikia ne kaip nors, koks nors kilnus ar turintis moralinę vertę, užuojautos jausmas ir panašiai, šitą simpatiją turi bet kuris gyvūnas. Net žiūrėdami Animal Planet mes matome, kad jeigu bent jau kai kurių gyvūnų grupėse nugaišta koks nors jauniklis arba bandos dramblys, gyvūnai vis dėlto jaučia, kad kažkas yra ne taip. Ir tada jie vis dėlto išreiškia kažką panašaus į liūdesį. Ir būtent čia yra lemiamai svarbus aspektas, nes iš tikrųjų sugebėjimas įsijausti į kitos būtybės tą emocinę būseną yra faktiškai didelė dalimi Europos integracijos politikos kertinis elementas. Bet įdomiausia yra tai, kad šita užuojauta, kuri gimdo kančios filosofiją ir atitinkama kančios politika, dar kartą pabrėžiu, nėra senoji žmogiškoji užuojauta. Tai yra psichologinio mechanizmo, kuris veikia tiesiog automatiškai išraiška. O tai savaime yra nuoroda, kad tame glūdi kažkas labai gyvūniško ir nebūtinai žmogiško. Ir štai tada
galima jau svarstyti. O kas toliau? Reikalas tas, kad šitie individai arba būtybės, kaip jau minėjau, apie kurias mes nieko nežinome, jie galiausiai sukuria visuomenės. Kaip tai vyksta, tegul mūsų nejaudina ir nedomina. Bet esminis dalykas yra toks. Kaip apibrėžti laisvę tokioje situacijoje? Kai visuomenė, kurią sudaro individai, o ne senieji žmonės, neveikia jokie įprastiniai vaizdiniai apie žmogų, moralinės normos ir panašus dalykai. Ir tada modernioji politinė filosofija sako, kiekvienas toks individas yra plėšrūnas, kuris stengiasi gyvendinti visus savo troškimus. Ir jo laisvės ribos yra aiškios, kol jis nepažeidžia kitų laisvės. Bet kaip sužinoti, pačiam nesuprantant, kas esi, kada tu pažeidi kitų laisvę, o kada ne. Bet profesoriau, čia dar yra klausimas ir apie kaltę. Tasme, kaip tada toksai žodžiu, sutvėrimas, netgi netinka žodis, toks gyvūnas, gali kalbėti apie kaltę ir kažkokią tai, žodžiu, imperialistinę, žodžiu, atneštų skaudulius ir po to tą visą savo, žodžiu, nežinau, kažkokią saviplaką ir tenais skaistiklos ėjimą. Mes prie ėjimą. To ir prieisime. Klausimas savalaikis. Tai štai, jeigu bet kuris veiksmas iš principo yra teisingas, ir mano laisvės ribos baigėsi ten, kur prasideda individo laisvė, jo ribos, tai sužinoti, ką aš galiu ar negaliu, įmanoma tik dviem būdais. Jeigu kitas individas mane stabdo fiziškai ir kalbant tiesiai kerta į kaktą. Bet tokiu atveju visuomenė taptų nuožmių karų arena. Ir štai šiuo lemiamu momentu suveikia mūsų simpatija. Sugebėjimas įsijausti į kito individo būseną reiškia, kad tai yra gebėjimas įsijausti jo kailį. Ir jeigu tu sugebi įsivaizduoti, ką jaustų individas, kurio atžvilgiu pasielgtum vienaip ar kitaip, tu gali pradėti suvokti, kad esama tavo veiksmų, kurie tau nepatiktų, jeigu juos darytų tavo paties atžvilgiu. Ir tada šita užuojauta pradeda veikti kaip tam tikras stabdys. Ir svarbiausia, o kaip nustatyti vis dėlto, ir pagal ką, iš kokio požymio nustatyti, kad tu peržengė ribą. Atsakymas yra principinis. Šitos epochos filosofija pasakė štai ką. Žmogus negali vadovautis savo protu, nes jo neturi. Remti sąžinę, nes taip pat yra privati nuomonė. Ir visą žmogaus elgesį valdo du baziniai pojūčiai – malonumas ir skausmas. Taigi, jeigu tu sukeli skausmą, tu peržengi ribą. Tai štai čia atsiveria neįsivaizduojama bedugnė. Nes turbūt suprantame, kad skausmo pats pojūtis yra neapibrėžtas ta prasme, kad viena vertus tu gali sukelti realų skausmą, bet kita vertus, žvelgiant net sveiko proto požiūriu, galima skausmą prasimanyti. Juk štai čia glūdi ištakos to, apie ką mūsų laikais kalbame, kad reikalingos saugios erdvės. Nes tave gali įskaudinti iš tiesų brutalus poelgis, kuris realiai tau padaro žalą ir bet kokią žalą gali padaryti, tai skausmas.
Bet skausmo šaltiniu tokiu pat gali tapti ir, tarkime, netaip pasakytas žodis, kreivai mestas žvilgsnis, ar net įvardyjimas tavęs, tarkime, kokiu nors Jonu, kai tu nori būti vadinamas Jonė. Štai kokie dalykai glūdi dabartinių procesų pamatuose. Ir tada, kai yra stebimas ir traukime pečiais, kas čia per nesąmonė? Nejaugi negalima pasakyti ar ištarti žodžio, kuris tiesiog neturi jokios intencijos įžeisti, kuris pasako akivaizdžiausią faktą. Jeigu, pavyzdžiui, pavadini žmogus storulį, kuris iš tiesų yra, kaip sakoma, drūtas ir storas, kas gali būti žeidžiamu? Bet šita skausmo samprata atveria galimybę traktuoti tai kaip įžeidimą. Tavęs įvardyjimas tikruoju žodžiu, tiesiog charakteristika, objektyvi, gali tapti skausmo šaltiniu. Vadinasi, pats skausmas tampa subjektyvus. Ir tada, be abejo, šitas mechanizmas galiausiai jau pamažu leidžia prieiti prie politinių fundamentaliųjų problemų, kurios šiandien tiesiog žudo Europą ir Europos Sąjungą. Nes jau kalbėjome iš pat pradžių, kad pradeda veikti kaltės jausmas. Ir dabar kaltės jausmas profesoriu, čia aš, turi aš, būti taip. Jo, aš noriu šitą vietą dar paklausti, nes čia taip. Mes kalbame apie tokias jau postmodernius žodžius skausmo sukėlimo šaltinis, bet čia galbūt kai kurie klausytojai sakys, nu tai gerai. Čia tai sampratavimai, viskas ok, idėjų pasaulis, bet o kaip taip. Kolonijos, kaip vergija, kaip išnaudojimas, kaip tai, trečiasis tai pasaulis. Apie tai ir, apie tai ir kalbėsime. Šitos kalbos mes ne tik nevengsime, bet aš noriu pasakyti štai ką, kad šita preliminari analizė yra būtina, kad galėtume suprasti, kaip vadinamoji kolonijinė praeitis, kuris savaime be abejo yra daugia prasmės ir toli gražu nepozityvus reiškinys, vis dėlto negali būti vertinama vienareikšmiškai. Ir juo labiau tapti savenaikinančios kalties jausmo šaltiniu. Nes kur yra jau dabar pasakyta, sakykime, svarbi įžvalga. Jau minėjau, kad šitas simpatijos jausmas, kuris leidžia suvokti kito skausmą ir savo ruoštų provokuoja kalties jausmą, dar kartą pabrėžiu, yra gyvūniškas. Tai savaime reiškia, kad visas šitas mechanizmas yra atsietas nuo įprastinių tradicinių vertinimo kriterijų. Kitaip tariant, jeigu mes kalbame apie kokį nors kolonializmą, ne vien per tokią prizmę, mes galime suprasti, kad taip tie patys europiečiai pridarė daug negerų dalykų. Tai yra faktas. Bet kita vertus galime ir pasvarstyti, ar tikrai viskas buvo taip baisu ir blogai, jeigu, pavyzdžiui, ispanų atvykimas į dabartinę Meksiką vis tik padarė galą kaukolių piramidėms. Arba gyvų žmonių aukojimams. Ar viskas yra taip paprasta ir vienareikšmiška, suprantant, kad, pavyzdžiui, tie patys europiečiai tikrai nesikuklino ir nesivaržė naudodamėsi kolonijų gamtos turtais, bet galim savęs paklausti, o kas būtų buvę, jeigu jie būtų ten neatvykę. Kaip gyventų šitie pasaulio regionai, kurie ir šiandien, pavyzdžiui, dar ankstesniais laikais, taip ir nebūtų gavę geležinkelio, nebūtų gavę europinės sveikatos apsaugos, kuri tam tikrų mastų vis dėlto veikia. Jeigu jų vaikai nebūtų turėję galimybių bent dalis tų vaikų mokytis vakarietiškose europinio tipo mokyklose, kaip atrodytų pasaulis? Tai štai šitas kaltės jausmo
sakykime taip, putimas, jis faktiškai iš politinės diskusijos eliminuoja fundamentaliausius klausimus. Ir veda į labai labai pavojingą savigraužą. Na, o kaip tai galiausiai įvyko ir kuo gali baigtis, tai turėkime omeny, kad vadinamasis imperializmas iš tiesų yra tipiškas europinis reiškinys. Bet jis buvo absoliučiai neišvengiamas. Kodėl? Todėl, kad jau nuo Kolumbo kelionių prasidėjo vadinamoji erdvės revoliucija. Ką tai reiškia? 15 amžiuje, kaip jau kalbėjome, Europos nėra ta prasme, kad europiečiai net neįtarė, kad jie europiečiai. Bet vis dėlto vakarų krikščionija save suvokia kaip tam tikrą geografiškai apribotą vietą. Nu, mūsų žemynas, kalbant labai paprastai. Jie aiškiai skiria, kad yra kiti žemynai. Tuose žemynuose egzistuoja šalis, tautos, jų valdžios, su kuriais vienai par kitaip reikia sugyventi. Kad ir su tuo pačiu musulmonų pasauliu. Ką reiškia Europos atsiradimas? Europos atsiradimas atnešė erdvės revoliuciją, kurios esmė yra ta. Jeigu europiečiai atitrūksta nuo savo senųjų žmogiškųjų pagrindų ir Europa tampa projektu, tai Europa pirmiausiai pradeda egzistuoti ne vadinamoje tikrovėje, sąlyginai vadinkime taip, bet pirmiausiai vaizduotėje. Europa yra grinosios vaizduotės kūrinys. Ir vienas iš tos vaizduotės kūrinių yra nauja erdvės samprata. Be abejo, ką tai reiškia, lengviausia suprasti prisiminus Dekarto koordinačių sistemą. Dekarto koordinačių sistemoje, kaip žinome, yra taškai, bet ką realiai jie reiškia, atstumai tarp jų, gali reikšti milimetrą, gali reikšti milijardą kilometrų. Kodėl tai svarbu? Tai štai jau ankstyvaisiais viduramžiais Europa tampa globale arba visų pasaulių. Nes europiečių vaizduotėje visas pasaulis tampa jų struktūrinama erdve. Ir Europa įsiplečia tiek, Europos ribos sutampa su pasaulio ribomis, žemės rutulio ribomis. Ir štai šitoje erdvėje egzistuoja dar atskiri segmentai. Vadinamosios kolonijos, dėl jų vyksta Europos valstybių kovos, mūšiai, netgi pjautinės. Bet esmė yra ta, kad europiečio sąmonė tokia, kad ji jau nebepastebi, kad faktiškai tose teritorijose kažkas yra. Vadinamieji čiabuviai. Kitaip negu ankstesnėje epochoje, jie nebelaikomi lygiateisiais partneriais ir faktiškai nemanoma, kad jų žemės priklauso jiems. Tarkime, koks yra skirtumas nuo viduramžių krikščionijos, tarkime, viduramžių krikščioniškoji politinė teorija sako, kad vis dėlto turi būti pripažįstamos ir nekrikščioniškų valdovų teisės. Tai yra prigimtinė teisė. Net jeigu valdovas nekrikščionis. Su juo gali kariauti, bet apskritai tai laikoma šalimi ir valstybė. Dabar šito nebėra. Ir iš čia atsirado kas? Atsirado be abejo vadinamoji europinės civilizacijos samprata. Šita erdvė yra ypatinga tuo, kad kaip jau minėjau, ji visiškai atitrūksta nuo to, ką vadintume realią žemę. Kad suvoktume šitą skirtumą, užtenka įsivaizduoti, kaip keičiasi kelio samprata. Kuomet atsiranda transatlantinė laivyba, egzistuoja laivų keliai. Bet kuo laivų keliai skiriasi nuo įprastinių žemiškų kelių? Todėl, kad vandenyn nėra nei kelio trasos, nei jo pakraščio ar pagriovio.
laivų keliai irgi yra perkeliami į stichiją, kur nebėra materialaus apibrieštumo. Ir štai atsiranda europinės civilizacijos samprata. Ir Europa remiasi prielaida, kad būtent visa šita erdvė galiausiai ne tik bus valdoma europiečių, jie jau kaip nors pasidalins tas kolonijas, visą kitą, bet yra dar svarbesnis dalykas. Buvo manoma, kad Europos misija yra visą šitą erdvę, visus joje esančius čiabuvius pakelti iki savo lygmens arba civilizuoti. Pačioje Europos idėjoje slypi universalistinis civilizacinis užtaisas. Ir buvo manoma, kad štai visas pasaulis bus apšvietos idėjų, patobulinta, vedama pažangos keliu Europa. Buvo tik tai ginčiai, kurios teritorijos ir tautos yra imlesnės tai pažangai, kurios sugeba civilizuotis, kurios ne. Ir čia būtent glūdėjo Europos misijos suvokimas, kurį Kiplingas labai aiškiai įvardijo – baltojo žmogaus našta. Vadovavimas pasaulyje. Nes pati mintis, kad Europos europiečių buvimo tose teritorijose galutinis tikslas yra ne tas teritorijas neribotai plėšti, bet jas vesti pažangos keliu ir sulaukus, kol jos pribręs nepriklausomybei, tą nepriklausomybę suteikti, tai buvo visiškai realus dalykas. Ir tada atsitiko netikėtas dalykas. Europa dėl daugelio priežasčių šitas projektas pradėjo byrėti. Ir be abejo, turbūt pats dramatiškiausias byrėjimo epizodas buvo Jungtinių Amerikos valstijų atsiradimas. Jungtinės Amerikos valstijos, nors jų europinė kilmė yra neabejotina, faktiškai padarė galą idėjai, kad Europa gali būti vienvaldė pasaulio šeimininkė ir jo kūrėja. Nes kalbant labai paprastai, Jungtinės Amerikos valstijos irgi labai greitai pasijuto jau nuo Monroe doktrinos laikų savarankišką galę ir pradėjo pretenduoti į pasaulinį viešpatavimą. Galiausiai viskas subirėjo per pirmąjį pasaulinį karą, o antrasis pasaulinis karas, tiesą sakant, buvo galutinio kracho laikas. Didelė dalimi spaudžiant būtent Jungtinėms valstijoms, Europos šalis atsisakė savo kolonijų. Iš Britų ir Prancūzų imperijų liko tik vargani likučiai. Ir šita Europos krizė paradoksaliu būdu susilpnino Europą, bet negalėjo panaikinti Europos idėjų ir projekte slipėjusio universalistinio užtaiso. Kitaip tariant, slipėjusio pasaulinės istorinės misijos matmens. Ir įvyko tiesiog stulbinamas dalykas, kuris galutinai išryškėjo Europos Sąjungoje įsitvirtinus marksistinių jėgų valdymui. Buvo prabilta apie nykę kolonijinę praeitį, apie padarytos skriaudas įvairiausių žemynų čiabuviams ir taip toliau. Taigi, iš pirmo žvilgsnio atgaila ir kaltės jausmas. Bet čia slypi dalykas, kurį, man atrodo, nelabai kas ir suvokia. Ne veltui užsiminiau apie Europos universalistinį potencialą
ir siekiai viešpatauti. Europos siekis viešpatauti pasaulyje niekur nedingo. Bet jis įgyjo paradoksalę, tiesiog stulbinamą formą. Vadinamoji Europos integracija yra permanentinis europeizacijos procesas. Kitaip tariant, Europa neatsisakė idėjos, kad visas pasaulis turi tapti europietiškas. Ir kartu šitos idėjos nebebuvo įmanoma realizuoti, vadovaujantis nuostata, kad europiečiai yra tiesiog tobulas ir pavyzdinis civilizacinis modelis, kurį kitiems tereikia gražiai perimti, pagėdautina kuo greičiau. Ir šitą europinę misiją kaip tik ir padėjo įgyvendinti staiga gimęs kaltės jausmas. Ką turiu omenyje? Kadangi, kaip jau minėjau, Europa remiasi individo samprata, save kūrenčio žmogaus idėja, tai Europos integracija virto post-Europos arba naujų europiečių kūrimu. Bet šitas kūrimas, kitaip negu ankstesnėje vadinamoje imperializmo epochoje, dabar vyksta visiškai kitaip. Europa sumanė atsiverti visiems. Tai reiškia, kad plėtra vyksta remiantis principu, kad reikia absorbuoti visus, kas tik patenka į Europą, ir plėsti savo įtaką, taikant vadinamąją švelnėją galią, skleidžiant vadinamasis europinės vertybės. Ir kokios yra tos dvi kertinės naujai ekspansijai vertybės? Be abejo, demokratija, žmogaus teisė ir jų vedinys įvairovė. Remiamasi prielaida, kad Europos Sąjunga gali instituciškai atlikti savo senąją pasaulį vienijančią funkciją paprasčiausiu būdu, tapdama abstrakčia demokratija ir abstrakčių žmogaus teisų gynėjų. Atsiverimas kitam reiškia, kad pradedami absoliučiai ignoruoti žmonių, kurie atvyksta į Europą, ypatumai, visos jų kultūrinės ir kitokios charakteristikos. Tai yra absoliučiai logiška kita vertus, nes kuomet į Europą atvyksta, tarkim, koks nors musulmonas, afrikietis ar taip toliau, jis suvokiamas taip. Atvyko dar vienas individas, nors jis, pavyzdžiui, meldžiasi 5 kartus per dieną, taigi yra musulmonas, ir daro kitus, galbūt keistokus dalykus. Šitas atrodo vėlgi kitoks negu mes, bet iš tikrųjų, kodėl mes galime ramiausiai juos visus priimti? Nes mes iš tikrųjų nežinome, kas jie yra. Jie yra kitas. Mes tikimės, europiečiai, kad vos įžengė į mūsų teritoriją, jie staiga visi užmirš, kas jie buvo, atsisakys savo tradicijų, kultūros, papročių, apskritai visko. Ir staiga jie pamils mūsų demokratiją, jie pradės vadovautis žmogaus teisių principu, pradės garbinti įvairovę, kitaip tariant, jie automatiškai, čia tik laiko klausimas, priims viską, ką mes darome Europoje šiandien. Jiems tiks savaime ir Europoje gyvenančios tautos. Musulmonas bus eriukas ir jo absoliučiai neerzins, pavyzdžiui, tarkim, krikščionių katedros ir bažnyčios. Kitos kultūros žmogus tiesiog džiugaudamas keliaus į praido paradus, nes jam bus vis tiek priimtinos visos lytinės tapatybės ir įsivaizduojamos orientacijos. Ir štai, veikdama tokiu principu, Europos Sąjunga
taps faktiškai, teorinio požiūriu, viską siurbent juodoji skylė į save. Ir šitai plečianti savo sferą, nes juodosios skylės, žinome, iš fizikos, jos įtraukinėja vis naujus objektus, kurie patenka už įvykių horizontą ir net nesuprasi, kas ten su jais įvyko. O kartu, grinai politiškai, empiriškai, kai stebi, tokių begalinės galios siurblių, kuris niekada nesustos veikęs. Ir štai šita Europa turi įsiplėsti į pasaulio, dirbdama kaip siurblys tol, kol visa žmonija į ją bus įsirpta. Europietis turi tapti tiesiog abstrakčios žmonijos egzempliorių. Šitame kontekste yra absoliučiai ignoruojama bet kokia tikrovė. Nekreipiama dėmesio į akivaizdžiausius iššūkius ir pavojus, nes būtent tai yra permanentinės europeizacijos revoliucija. Kokį vaidmenį čia vaidina simpatijos ir kaltės jausmas? Tas derinys yra nepaprastai svarbus ir jo nesuvokus, tiesą sakant, vargu ar įmanoma suprasti, kas čia vyksta. Taigi, pirmiausiai, simpatija. Simpatija arba vadinamasis užuojautos jausmas leidžia žaisti štai tokį žaidimą. Užtenka pasakyti, kad į Europą plūstantis, mums žinomi, migrantai, tvirti vyrukai su tūkstančiais dolerių ir mobiliaisiais telefonais be dokumentų, jie tiesiog atvyksta, tai yra teisybė, iš dažniausiai neturtingų trečiojo pasaulio šalių. Kas juos ten veja? Tų karų esama, taigi esama tikrų pabėgėlių, tai faktas. Bet apskritai mesgi visi puikiai žinome, kad tose šalėse apstus skurdo, daug galbūt kitų negerų dalykų su santvarka, taip toliau. Bet faktas yra tas, kad jų gyvybėms joks pavojus negrės. Tai yra geresnio gyvenimo ieškotojai. Ir vis dėlto simpatijos jausmas ką padaro? Kad europiečiui gali pasakyti, žiūrėkite, jūs čia sau sėdite restoranuose, esate visko pertekę, persisotinę ir pažiūrėkite į tuos vargšus. Nesuvokite, kad jie kenčia. Juk jie neturi to, ko turite jūs. Ir jūs esate tiek įžūlūs ir amoralūs, ciniški, kad jų nenorite įsileisti. Beširdžiai jūs. Žmogaus pavidalo žvėris. Ir kaip suveikė šitas užuojautos jausmas, kad milijonai europiečių net nesupranta, kas vyksta, ir savo akimis matėme plakatėlius Welcome Refugees. Ir kas ištrinama iš sąmonės per tokį užuojautos jausmą, kuris arba simpatijos, kuris yra visiškai atsaistytas nuo tradicinių žmogaus galių? Kodėl aš taip kalbu apie gyvūniškąją dimensiją? Tradicinė žmogaus galios yra paprasčiausiai protas ir sprendimo gale, gebėjimas. Taigi, jeigu protas veiktų, paprasčiausiai kiltų du klausimai. Pirma, ar jų padėtis yra tikrai tokia tragiška? Ar tai bėgliai? Ar ieško lengvo ir patogaus gyvenimo? Ar jiems tikrai grėsia kas nors tokio, kad galėtų žūti? Kitas dalykas. Irgi turėtų kilti klausimas. O pala, pala. O jie šiandien nėra laisvi? Neturi savo valstybių? Ar mes, europiečiai, esame kalti dėl to, kad jie užuot dirbę labai žavingai žaidžia genčių tarpusavio karus, kas skerdžia vieni kitus ir veja iš namų? Kieno tai yra reikalas? Mūsų ar jų? Galiausiai kitas klausimas, kuris irgi turėtų iškilti, jeigu nebūtų užmušta refleksija. Jų yra neįsivaizduojamai daug. Skaičiuojama
tiksliai kalbant, turbūt ne šimtais milijonų, bet turbūt galima kalbėti ir apie milijardą. Kiek Europa galėtų tokių priimti? Ir galiausiai, ar šitoks dosnumas nesibaigsis tuo, kad europietis turės irgi stovėti savo namuose su ištiesta ranka ir užuot teikęs pagalbą, o racionalią pagalbą teikti būtina, pats taps jos prašytoju. Apie visas kitas su ta migracija susijusias problemas čia galbūt net nekalbėkime. Tai štai simpatijos jausmas kerta pirmą smūgį šitokiems klausimams. Bet vis dėlto psichologijos neužtenka. Esame europiečių, kurie yra nepraradę sveiko proto, sveiko savisaugos instinkto, kelia panašius klausimus ir be abejo jie protestuoja. O dabar dar sumanė protestuoti taip, kad leftistinės Europos Sąjungos establishmentas jau realiai dreba dėl būsimųjų Europos parlamento rinkimų rezultatų. Vadinasi, juos reikia sutriuškinti politiškai. Ir kaip tai galima padaryti? Be abejo, tai manoma padaryti vieninteliu būdu. Kad šitie žmonės nesulauktų platesnės europiečių paramos, kad jie būtų laikomi ekstremistais, rasistais, ksenofobais ir visų, kuo įmanoma, europiečių masėms reikia įkirsti kaltės jausmą. Štai kodėl pilosi knygos, straipsniai, filmai ir taip toliau apie baisę kolonijinę praeitį. Apie europiečių padarytus nusikaltimus ir kitas niekšybės. Ir tai daroma taip puoliai, kad yra paprasčiausiai sutrypiama pačių europiečių istorija. Atsisakoma bent menkiausio objektyvumo. Pavyzdžiui, 100 milijoninės europiečių masės yra nuoširdžiai įsitikinusios, kad tie patys garsiai kryžiaus žygiai buvo viso labo europiečių agresija prieš nekaltus musulmonus rytuose. Ir europietis jau net nebesuvokė, kad tuo metu, kai prasidėjo kryžiaus žygiai, Ispanija buvo musulmonų valdžioje. Ir kad virš Europos ištisų šimtmečius kabojo reali grėsmė, kad Europa taps musulmonų valdomų žemynų. Ir kad kryžiaus žygiai buvo viso labo geostrateginis kontrpuolimas, kuris bent iš dalies porai šimtmečių atidėjo Bizantijos imperijos žlugimą ir leido tam, kas vėliau taps Europą, šiek tiek atsistoti ant kojų, padėjo atsikariauti savo žemės ir panašius dalykus. Taigi vyksta neregėto masto ideologinės manipuliacijos. Ir kodėl taip yra daroma? Be abejo tam, kad vis dėlto Europos vadinamojo leftistinio, o reikėtų kalbėti neomarksistinio valdančio elito didžiausias priešas, yra be abejo tai, ką mes vadiname Europą. Kad ir koks naujas projektas buvo Europa, pradėtas Renesanso epochoje, kaip, sakykime, mūsų aptartas manifestas, vis dėlto Europa iki pat 20 amžiaus vidurio nepamiršo savo krikščioniškų šaknų. Ji atsiminė savo krikščioniškas ištakas. Todėl, nors tas projektas žengė į priekį, Europa yra moderno kūrinys, apie tai net neverta ginčytis, bet faktas yra tas, kad savo šaknų suvokimas vis dėlto veikia kaip tam tikras reguliatorius ir stabdys, kuris neleido
naujo europiečio kūrimo paversti absoliučiai beprotiškų socialinės inžinerijos eksperimentų. Kitaip tariant, iki antrojo pasaulinio karo vis dėlto, nors Europa sparčiai sekularizavosi, nukrikščionėjo, bet joje faktiškai kasdienybėje dar veikia tai, ką vadintume krikščioniškomis etikos normomis, veikia pamatinės senosios sampratos, kas yra valstybė, kas yra tauta, kas yra šeima. Ir visa šita sampratas, tą reikia įsidėmėti, pirmasis sumanė nubraukti, visiems laikams ištrinti iš europiečių atminties, be abejo, garbusis Karlas Marksas, kompartijos manifeste. Taigi, faktiškai, koks įdomus sutapimas. Kompartijos manifestas, paskelbtas 1848 metais, praėjus lygiai šimtmečiui, 1950 metai, pradedamas Europos vienimasis, iš pradžių dar deklaruojant vis dėlto, kad suvienyta Europa bus ta senoji mums pažįstama, tik stipresnė, vieningesnė ir taip toliau, tautų, valstybių, prigimtinės šeimos, to, ką vadiname tradicinėmis vertybėmis Europa. Bet Europos integracija buvo įvykis, kuris faktiškai katalizavo šitame projekte glūdėjusi iš pat pradžių, jau Renesanso epochoje, antikrikščionišką, o potencialiai ir antieuropinį potencialą. Tai ir žinoma, prireikia iš tiesų dešimtmečių, nes kol pirminis projektas žlugo 1954-ais, jeigu Šumanui, Adenauriui būtų pasisekę, tai Europa turbūt turėtų priminti Šveicarijos tipo konfederaciją. Paskui, be abejo, atėjo funkcinės integracijos epocha, ištisi dešimtmečiai, kai buvo remiamasi filosofija, kad politiškai Europos vienyti nereikia, kad jis susivienys savaime. Jeigu europiečiai bendradarbiaus vis naujose srityse, pradės veikti vadinamasis persilimo efektas ir kažkokiu stebuklingu būdu atsiras poreikis ir susivienyti politiškai. Niekas nekalbėjo, kaip tai galėtų įvykti, ar tai įmanoma ir taip toliau. Kokia forma galų galėtų įvyktų. Ir štai nuo 92 metų Mastrichto sutartis vėl grįžta prie politinės Europos vizijos. Kad reikia politiškai suvienyti Europą ir Europos Sąjungos pats pavadinimas rodo tą kryptį. Ir štai tada jau visa jėga veikia pradinė projekto logika. Ir kaip matome, būtent esminiai elementai to projekto yra galutinis bet kokių ryšių su krikščionybe nukirtimas, į nepaminėtą net Europos Lisabono sutartyje. Neatsiktinai kalbame apie humanistinį žmonijos paveldą, užsimename apie renesansą, bet krikščionybės tarsi nebūtų. Lygiai taip pat, kaip matome, pradėtas ir labai smarkiai plėtojamas tautų sunaikinimas, kuriama vadinamoji multikultūrinė visuomenė, ką tai reiškia? Kad senosios Europos tautos turi užleisti vietą mišrainiai, kuri vadinama multikultūrinė visuomenė. Ir tai, ką mes čia aptarėme, apie kalties jausmą, tiesiog aš pamėginau paaiškinti arba šiek tiek atskleisti, kiek tai įmanoma, štai kokiu mechanizmu remiantis tai vyksta. Kokios yra tos gelminės jėgos, kurios faktiškai pakerta europiečių ne tik valią priešintis, nors ačiū Dievui ta valia bunda, bet iš tikrųjų žudo sugebėjimą apskritai suvokti, kas vyksta. Pavyzdžiui, paimkime tą patį pačią simpatiją, kaltės jausmą ir panašius dalykus. Tai štai visi žinome, kiekvienas europietis žino, nes jis perauklėta simpatijos dvasia, kad patiriantis skausmą arba kentiantį žmogų reikia užjausti ir jam padėti. Bet jeigu šitas simpatija arba
užuojautos jausmas yra būtent atplėšiamas nuo blaivaus racionalaus mąstymo, europietis nebesuvokia, kad viena yra, pavyzdžiui, padėti žmogui, kuris neturi duonos, tu jam gali tos duonos duoti, priimti į savo namus, bet visai kas kita, dėl abstrakčios būtent žmogiškai nebeapmastytos užuojautos, įsileisti į savo namus milijonus tų, kurie tos tavo namus pirmiausiai nuskurdins, nes tu turėsi išlaikytinių armiją, o galiausiai jos paprasčiausiai atims. Ir dar turėsi džiaugtis, jeigu nesibaigs tuo, kad tuos europiečius, kurie nebus paklusnus ir nepasiduos naujai tvarkai, tiesiog išskers. Ir bet Europą valdančioms jėgoms, čia yra didžiausias paradoksas, visos šitos grėsmės yra nemotais, nes jų didžiausi priešai yra ne šitie vadinamieji kiti, apie kuriuos mes neturime supratimo net teoriškai. Net modernio Europos filosofija sako, kad kitas, kuriam reikia atsiverti, yra nežinomas paslaptingas X. Tiksliai kalbant, tu net negali būti tikras ar prieš tave žmogus. O gal tai yra robotas ar kažkokia būtybė, kaip tame filme svetimas. Čia yra, beje, atrodo labai linksma, bet labai prasminga analogija. Taip, kitas šitų procesų kontekste iš esmės yra svetimas, kurį privalai svetingai priimti. Nes kas lypi už to pavidalo, mes nežinome. Tai vyksta štai toks žaidimas. Profesoriau, tai, nu, bet kokiu atveju, čia, kai kalba žodžiu, biurokratai, jie kalba, kad, nu, vat, atsiveriam, nes ekonomika žlugs, atsiveriam, nes nėra darbo jėgos, dėl to mes čia, žodžiu, svetingai turim kažkaip spręsti šitą problemą, nes kitu atveju turėsim daug pensininkų ir mažai juos išlaikančių darbingo amžiaus žmonių. Tai gal mes esam įlipę per gyvenimo būdą, žodžiu, europietišką į tokią aklavietę, kai, nu, nėra kito varianto. Klausimas labai taiklus, bet matot, yra koks dalykas. Jūs keliate klausimą, ar yra išsigelbėjimas. Bet jeigu mes suvokime šitą logiką, tada suprantame, kur, jeigu yra ne įsigelbėjimo raktas, tai bent kelio kryptis, kuri galėtų vis dėlto nuvesti link šviesos tunelio gale. Juk faktiškai šitą dabartinę padėtį, beje ir demografinę, kaip tik ir nulėmė, iš pat pradžių užprogramavo šitas siekis atsikratyti senojo europietiškumo. Ir šalia simpatijos kaltės jausmo, be abejo, eiliniam europiečiui pagąsdinti ir įtikinti, metamas ir šitas argumentas, kad gerbiamieji pensininkai teks užmiršti žiemos sezonus šiltose kraštuose, mirsit badu. Žvelgiant grinai paviršutiniškai, tai be abejo yra įtikinama. Skamba tikrai, taip gali atsitikti. Bet kuomet biurokratai, todėl yra biurokratai, jie visiškai nesupranta ištakų mechanizmų ir galimos baigties, jie kitaip ir negali kalbėti. Bet bėda yra ta, kad ir leftistinės pakraipos politikai Europoje, daugelis jų suvokia, kas vyksta, bet jie šito trokšta. Panašiai, kaip pavyzdžiui, jie trokšta, kad Europa žlugtų arba būtų sunaikinta, panašiai, kaip pavyzdžiui, Rusijos bolševikai troško, kad būtų sunaikinta Rusijos imperija, nekreipdami dėmesio į tai, kuo tai gali baigtis ir kokia galiausiai bus kaina. Čia yra esmių esmė, ta pati naikinimo aistra. Jiems senasis pasaulis yra tiesiog organiškai nepriimtinas ir nekenčiamas. O jeigu ieškome išeities, tai žinoma, remiantis tokiom prielaidom,
yra iš principo aišku, ką daryti. Pirmiausiai, europiečiams turėtų būti aiškiai ir tiksliai įvardinta, kas laukia. Turėtų būti pasakyta, kad vadinamaisiais migrantais šitas problemas galima spręsti tik iš dalies. Jas galbūt ir verta spręsti, jeigu mes vadovausimės politiką, kad migracijos, tiksliau imigracijos į Europą tikslas yra ne europiečių užgožimas ir jų asimiliavimas ar net fizinis sunaikinimas, bet trūkstamų darbo išteklių papildymas, bet kartu numatant, kad tai turi būti laikina priemonė, tie imigrantai turi būti kruopščiausiai atrenkami. Ir neturi būti pristatomi kaip inžinieriai ir gydytojai su vienos klasės išsilavinimu. Galiausiai, jeigu pasakoma, kad tie dalykai, kurie palaikė Europos gyvastį, priimtinė šeima, tauta kaip europiečių organizacijos principas, vis dėlto turi būti atkūrinėjami, puoselėjami, tai yra perspektyvus kelias. Bet žinoma, krizė yra milžiniška, tai yra neabejotina. Ir manyčiau, kad klausimas yra toks. Jeigu per gegužės birželio 9 dieną įvyksiančius rinkimus laimės tos jėgos, prasidės labai ilgas, skausmingas Europos rekonstrukcijos procesas. Bet, bus daug ar čia, dramų, konfliktų. Ar čia taip. Nereiškia, kad Europa turės išlikti, jeigu iš vis grės tokia alternatyva, pavadinkim, gerokai mažesniam areale ir su gerokai mažesniu gyventojų skaičium, ir mes vienaip ar kitaip turėsim užleisti dalį Europos šitiem atvykėliam, kurie jau, kaip sakoma, skleidžia sparnus? Aš tokios galimybės neatmesčiau. Bet manyčiau, kad žvelgdamas į tai, ką, pavyzdžiui, ketina daryti Olandijos vyriausybė, jau spėjusi be papiktinti Briuselį, net vos pareiškusi savo būtent ketinimus, manyčiau, kad tas savisaugos instinktas bunda ir didelėje Europos dalyje, turiuomenį Europos Sąjungos teritoriją, tos valios tvarkytis gali ir užtekti. Profesoriau, čia matyt, turėsit papasakot, kas ten Olandijoje vyksta, nes ne visiems tai yra savaime suprantama. Naujoji koalicinė Olandijos vyriausybė pasakė, kad ji dabartinio Europos Sąjungos migracijos fakto nepriims, jo nevykdys. Kodėl? Todėl, kad supranta, kad tas paktas yra gryniausia apgaulė. Nes esminis klausimas yra toks, leidi ar neįleidi tuos migrantus į Europos teritoriją. Ta akimirka, kai jie yra įleidžiami, absoliučios daugumos iškrapštyti neįmanoma. O jeigu dalelį ar pavyktų gražinti, iš kur atkeliavę, tai pirma, europiečiai brangiai mokėtų už bylinėjimusis teismuose. Nes kiekvienas iš jų be abejo įrodinės, kad jis yra persikėjimas bėglys. Antra, brangiai kainuos lėktuvų bilietai. Vienu žodžiu, viskas paskęs teisinėse procedūrose ir finansinėse sunkumuose. Tai štai Olandija pasakė būsimoji vyriausybė aiškiai, kad į šito žaidimą nežais. Lygiai taip pat Olandai pasakė, kad ir čia geras ženklas, kad jie greičiausiai numos ranką į visas tas dabartinės procedūras, Europos institucijas, visus žmogaus teises ir vykdys, kaip aš suprantu, plataus masto, jeigu ne masinis deportacija. Tų, kurie akivaizdžiai yra patekę į šalį, grinai tam, kad parazituotų arba yra pavojingi. Ir įdomiausias dalykas vėlgi, Olandai daro, ir tai, manyčiau, yra be galo svarbu štai kodėl. Tai vis tik viena šalis, viena iš Europos Sąjungos steigėjų. Būtent vakarų šalis ir tokie Olandų sprendimai pakerta vieną svarbiausių dabartinės mainstreaminės Europos propagandos stulpų, būtent, kad dėl šitų migrantų šiaušiasi tik tamsus ir atsilikę vidurio rytų europiečiai,
o ypač tokie pabaisos kaip Orbanai. Kitaip tariant, Olandijos veiksmai rodo, tampa tiesiog nepaneigiamų argumentų, kad ir vakarų Europoje pradedama suvokti egzistencinę, tiesiog kalbant paprastai, mirtina grėsmė šitoms šalims ir tautoms. Tai štai čia yra, nors Olandijos sąlyginai be abejo žinome, nedidelė valstybė, bet turint omenyje jos ekonominę ar kitokią galią, politinį svorį, čia bus Europą naikinantiems leftistams kietas riešutėlis. Ir be abejo vėl žiūrėsime, ką darys mūsų Lietuvos valdžia, kuris svarsto vienintelį klausimą. Už tuos 150 emigrantų, ką su jais daryti? Mokėti tuos 3 milijonus ar juos priimti? Visi apsimeta, kad nesupranta, jog jeigu priimsi 150 šiemet, kitais metais be abejo bus 1500, dar kitais 11 500, juk tikrasis viso šito žaidimo tikslas be abejo yra, kaip jau ne kartą esam kalbėję ir čia galim tik priminti, Europos ir europiečių užtvindimas būtent svetimos kilmės ir tolimos kultūros migrantais. Tam, kad Europa taptų net pažįstam. Profesorė, bet čia aišku kyla klausimas, mes turim nemažą arba, sakykime, galbūt netgi daugumą, o jeigu ne daugumą, tai, sakykime, labai panašią frakciją Europos viduje žmonių, kuriem visiškai tinka šitas leftėjimo procesas. Tai galima sakyti, mes kovojam pirmiausia su vidiniu pasipriešinimu Europos, kaip jūs sakot, atkūrimui. Ką mes čia galim duoti, tasme, kokio peno pamąstymui, žodžiu, mūsų žiūrovam? Ką jūs turite omeny, kalbėdamas apie tą frakciją? Mūsų parlamentarus ar apie Europos parlamentą? Aš turiu omeny, kad Europoje dalis gyventojų teigiamai žiūri į šitą Europos projektą. Jiem yra priimtinos leftistinės idėjos, jiem yra priimtina, žodžiu, Europos niveliavimasis ir panašiai. Tai šitie žmonės yra tikri europiečiai, bet jie yra, nu, nemažiau pavojingi negu tų kitų kultūrų atstovai, kurie galbūt jie mūsų neketina kabinti ant virvės arba, žodžiu, sušerti kiauliams, bet principe tai yra už Europos išnykimą kaip tokios pasisakantis, žodžiu, jeigu ir nesamoningai ir netvirai, tai bent jau pasamoningai individai, žodžiu, jų sankaupa. Klausimas pagristas, labai taiklus, taip. Be jokios abejonės tikrasis Europos priešas yra jos viduje. Nes šitas klausimas galiausiai gali virsti paneuropinių pilietinių karų atskirose šalise, jeigu jis nebus laiku ir konstruktyviai sprendžiamas. Ir tai yra nieko nuostabaus, nes visais laikais bet kurioje šalyje ar visuomenėje būta yra žmonių, kuriems dėl vienokių ar kitokių priežasčių esama tvarka yra priimtina ir tų, kurie nori ją keisti. Prisiminkim, pavyzdžiui, tą pačią mūsų Lietuvėlę. Juk kovojant dėl nepriklausomybės, kai vyko šitie sunkūs sąjūdžio mūšiai, daugeliu lietuviui, nors dabar mėginame įtikinėti ir rodinėti kitaip, iš tikrųjų ta nepriklausomybė visiškai nerūpėjo. Jiems buvo gerai Sovietų Sąjungoje. Ir nemėginkime kalbėti apie tai, kad Sovietų Sąjunga patiko tik saujeliai burokevičininkų. Daugelis pakrypo į kitą pusę, tik nutarė, kad gal kitą dieną atkūrus valstybę gyvensim kaip Švedijai. Čia yra subtilus dalykai. Europoje lygiai taip pat. Europoje egzistuoja be abejo platus sluoksniai žmonių, kurie galų gale sočiai gyvena, netgi pelnosi iš tų pačių Europos naikinimų procesų. Juk tie, kurie užsiima visą šitą ideologinę propagandą arba smegenų plovimu, skleisdami genderistinės, multikulturistinės ir panašias idėjas. Jiems tokia Europa tinkama. Lygiai taip pat Europoje be abejo netrūksta tų pačių verslininkų, kurie nieko nesiskiria nuo Lietuvos verslininkų ir galvoja tik apie tai, ar priėmus
pigiau dirbantį imigrantą, nebus didelio pelno. Nebus pelningiau. O tai, kad šitas jo asmeninis pelnas gali virsti jo tautos ir valstybės tragediją vidutiniu ar jo labiau ilgojų laikotarpiu, jiems nerūpi. Panašiai kaip Lietuvos verslininkams visiškai nerūpi tie 200 su viršum tūkstančių akivaizdžiai lietuvių tautą ir valstybę niekinančių yra priešiškų baltarusių ir rusų, kurie suplūdo į Lietuvą per pastarosius metus. Taigi visada bus skirtingai žvelgiama į tuos pačius dalykus ir šiuo atveju neišvengiama politinė kova. Ir laimė, kad būtent ta propaganda, apie kurią mes kalbėjome, tie visi kalties jausmai ir visa kita, jau vis dėlto nebeleidžia nuslopinti to bundančio savisaugos instinkto ir vykstančio sukilimo. Čia yra labai geras ženklas. Profesoriau, tai jeigu pabaigai tada tokius porą konkretesnių klausimų, vat mūsų patronai klausia, po kokia vėliava slepiasi tie galimi sąjungininkai, su kuriais galima būtų atkurti Europą. Nu, ir čia mini aišku dvi frakcijas, tai European Conservatives and Reformists ir aišku Identity and Democracy frakcijas. Kaip jums pačiam atrodo šitų jėgų skirtis ir kokios čia yra galimybės? Atsakysiu labai sąžiningai, nes turiu būti dalykiškas ir tikslus. Matot, aš dar paminėčiau ir kitą galimybę, bent hipotetiškai, ir tą vadinamoji liaudės frakcija. Visi gali apstulpti, bet noriu atkreipti dėmesį štai į kokį įdomų faktą. Europos komisijos pirmininkė yra išsitarusi, bei įsiutindama leftistus, kad tam tikromis sąlygomis ji galėtų bendradarbiauti ir su tuo, kas vadinama radikalia dešinė. Ką aš turiu omenyje? Turiu omenyje tai, kad ES politinėse viršūnėse netrūksta paprasčiausių karjeristų, kokių, pavyzdžiui, netrūko Lietuvos kompartijoje ir kurie pakeitė savo orientaciją pagal vėjo dvelksmą sąjūdžio laikais. Jeigu šitos vadinamosios šiandien keikiamos, šmeižiamos, dažnai net persekiojamos radikalios dešinės jėgos rinkimuose pasirodys sėkmingai, o aš manau, kad jos pasirodys tikrai sėkmingai, labai nesinorėtų, kad Lietuva vėl taptų vienintelė liūdna išimtimi. Tikiuosi, kad to neįvyks. Tai didelė dalis dabartinė leftistinė Europos naikinimo programa uoliai vykdančių funkcionierių, kad ir ta pati Leyen, vien tam, kad išliktų vyriausia Europos komisare, gali susidėti, kad ir su pačiu velniu. Ta reikia turėti omenyje. Nes vis dėlto, jeigu santykis pasikeis iš esmės. O dabar dėl tų frakcijų, tai be jokios abejonės, kodėl negaliu kalbėti, reikalas štai koks. Yra vienas dalykas, kuris iš principo darytų priimtiną pokalbį su bet kuria iš jų, kurias jūs paminėjote, bet tai yra Europos tautų išlikimas, migracijos sustabdymas ir panašiai, bet yra ir kitų klausimų, kurių negali ignoruoti. Pirmiausiai, be abejo, požiūrio į Rusiją klausimą. Taigi, mano prielaida yra tokia. Kai vyks rinkimai, į Europos parlamentą ateis būtent kaip niekada daug tų, kuriuos sąlyginai vadiname dešiniaisiais. Ir tada, jeigu jau bus lemta ten patekti, tai pirmas veiksmas turės būti žvalgyba ir asmeninės pažintys su visais, siekiantis aiškinti be abejo sąjungą su kuriais yra naudingiausia Lietuva. Čia, žodžiu, negalima remtis vienu kriterijumi. Nes su vatnikais, bet kurioje frakcijoje gali būti vatnikų. Tokiu atveju beliktų skaičiuoti, kur daugiau. Taip pat įvertinti, kurioje frakcijoje, pavyzdžiui, yra tvirtų, sakykime, antivatnikų, kokią daugumą jie sudarė. Kitaip tariant,
reikėtų žiūrėti, kur galima gauti kuo didesnę paramą, sakykime taip, Lietuvos nacionaliniam interesui. Gerai, profesoriau, tai pačiai pabaigai tada toks pikantiškas klausimas, kurį ne vieną kartą jau, man atrodo, yra klausę mūsų žiūrovai, bet mes kažkaip iki jo nedainam. Esate vienas iš liberalų sąjungos kūrėjų ir mūsų klausytojai klausia, kaip taip nutiko, kad nebejaučiate simpatijos, čia ta būtinė prasme vartoju žodį, liberalioms jėgoms. Ar jom kažkas nutiko, ar čia kažkokia kita priežastis? Atsakyti yra labai paprasta. Ta sąjunga, kurios pirmininku aš buvau, iš esmės buvo liberaliai konservatyvi partija. Ką tu noriu pasakyti? Buvo gan liberali, šiandien žvelgiant iš laiko perspektyvos, gal pernelyg liberali ekonominė programa, ta prasme, kad gal per daug kliojomis rinkos savireguliacinė galia. O kita vertus, partijos kūrėjai, jos branduolys, buvo, jeigu jau kalbame apie vertybinius dalykus, paprasčiausiai konservatoriai. Ir mano pažiūros nepasikeitė. O Lietuvoje įvyko beje įdomus reiškinys, dalykas, kuris galbūt buvo lygiai gretus ar vyko paraleliai su to, kas vyko būsimoje Europos Sąjungoje, nes tada Europos Sąjunga tik buvo įsteigta, tada ir vadinu būsimoje, kad į vadinamosius liberalus pradėjo graužti leftizmo vėžys. Lietuvoje, kodėl aš išėjau iš liberalų partijos, konkrečiai priežastis tiesiog akivaizdi. Į šitą partiją, kadangi jokių tvirtesnių tradicijų nebuvo, paprasčiausiai sugužėjo buvęs Sovietų Lietuvos komjaunimo aktyvas. Tokie piliečiai kaip Steponavičius ir panašus. Ir šitaip Lietuvoje liberalai labai sklandžiai ir greitai tapo vadinamąją liberal-marksistinę arba leftistinę partiją. Tai su liberalizmu nebeturi nieko bendro. Nes buvo epocha, klasikinio liberalizmo epocha, tą reikia aiškiai suvokti, kai liberalizmas vis dėlto dar gana taikiai sugyveno ir netgi rėmėsi tuo, ką mes vadiname tradicinėmis vertybėmis. Tai yra akivaizdus istorinis faktas. Bet politinė ir idėjinė evoliucija, liberalizmą nunešė visai kitą linkmę ir šiandien turbūt galima sakyti, kad turėčiau gerai pagalvoti, kol atsakyčiau, kokioje šalyje dar yra išlikusi, nors kiek įtakingesnė, autentiška klasikinė liberali partija. Praktiškai liberalizmas šia prasme yra sunykęs. Ne veltui kalbama, kad atėjo posliberalizmo epocha. Liberalizmas mirė. Gerai, profesoriau, šita džiugia nata, kaip sakoma, mes galbūt ir pabaigėm mūsų pokalbį, tai bet kokiu atveju įrašėm virš 2 akademinių valandų, tai bus ką pasižiūrėti peno ir manau, kad produktas intelektualiai pavyko. Pirmas bandymas nuotoliniu būdu, tai mes, kaip sakoma, pabandysim pakultivuoti, nors aišku, visada smagiau studijoje. Tai didelis jums dėkui, profesoriau. Nėra už ką. Ir tikiuosi, kad klausytojams irgi bus šiek tiek naudos. Tikrai taip. Ir dėkui visiems, kurie žiūrėjo. Nepamirškit mūsų socialiniuose tinkluose ir ką. Iki kitų kartų.